Medžio, kad galėtų pašokti saulei, reikia gėlė, kad galėtų ją šildyti. Lietui reikia žemės, kad galėtų ją prausti. O man tai reikia tavęs, kad galėčiau priklausti. Jūs šiuo laikiniai senjorai esat tikrai aktyvus ir daug aktyvesni įvairiais atvejais negu jaunimas. Tai iš tiesų džiaugiuosi ir dėkoju už jūsų patirtį, už jūsų žinias, už jūsų patyrimą, už tai, ką perdodat visiems kitiems. Ir šiandieną mes mūsų šventę remia rėmėjai Rokiškio pienas, kurie dovanoja saldžių staigmenėlių, paskui pasidalinsim po koncerto. Ir taip pat specialias dovanėlės įsteigė Kauno miesto savivaldybės kultūros skyrius. Tai taip pat viskas bus po koncerto, o dabar kviečiu mūsų bendruomenės centro chorą Montepacis atlikti programą. Padainuosime jums romansų. Ruduo toksai romantiškas, lapai krenta, žarsto jos vėjas. Visus kviečiu pasinerti į romantiką. Car.
Pasidalinkim du kelius. Ir nieko nebereiks dalintis. Gal niekada nebeužklius už tavo žodžių mano mintis. Galbūt tada nebesopės, labiau neištveriu nešaukęs. Galbūt tada neberūpės paliesti pirštais tavo plaukus. Gal ašara ištirps, išdžius, kadais ledu sustingus. Pasidalinkim du kelius ir suvaidinkime laimingus. Norėjau pristatyti mūsų seniorę. Danguolė Vizbarienė paskaitys
Eilėraštį, tai senjorai. Apie senjorus. Jau bandykit. Apie senjorus. Labai atsiprašau, kad iš lapelio. Taip jau atsitiko. Na tai kas, kad gyvenimas dažė ir nubalino plaukus šarma. Jei raukšlelę veidelį įrašė, bet širdelė paliko jauna. Na tai kas, kad jaunystė praėjo, sukas poros linksmam šurmulį. Ir visi jie mylėti mokėjo. Ir pailsi dabar kaip jauni. Na tai kas, kad truputį neklauso mano koja, pavargo ranka, bet užtat mano siela priklauso žmogaus gėriui, švari visada. Mus neaplenkė rudenio šakos, tik užgrūdino vėjas šiaurys. Žemę žydinčią puošė tik mažos šiltos rankos, dangus ir širdis. Padainuokime čia susirinkę, kad pavasarį skleistų žieduos. Te jaunystės birželiai palinkę dar ne vienus metus išlinguos. Thank you.
Deginti laužai, išsekę džiaugsmo upės. Kodėl? Kodėl iš naujo vėl kartojas jaunystės nuotaika ir geras kvailas ūpas? Galbūt mus klaidos, mus nemirtingumas ir niekada negestanti jaunystė. Nakties romantika ir laužo dūmas, norėjimas būti teisiam ir klysti, klysti. Koks geras tas gyvenimas, koks geras, kelius ir kryžkelės mums padovanojas. Susisupkim į šiltą laiko skarą ir pasijuskim pažadėtam rojui. Na, čia prieš tai buvo eilėraštis irgi labai gražus. Padainuoti visiems, tai manau tikrai žinosit ir pritarkit. Thank you.
siaučiant jūrai, aina tavų dainų. Jaunų neprisiprašom, jaunimas dirba, vaikus augina, o jūs jau mėlėji, ta mūsų stipriuoji grandis, kuri su jumis mes dirbam, kuriam. Ir tikrai šiandieną gražiai jūsų šventė, dar gražesnis ansamblis, mielas geras vadovas. Ir visiems jums norim palinkėti Palemono bendruomenės centrų vardu. Labai gaila, kad mes taip pat turim ansamblį ir norėjom čia atvažiuoti padovanoti dainelių. Bet mūsų meno vadovė dirba iki 7 valandų ir ją niekas neišleidžia. Labai griežtai, bet labai atsiprašau. Bet va, mūsų moteris, ne visas ansamblis, tikrai labai norėjo atvažiuoti pas jūs. Ir aš labai norėjau atvažiuoti jūs pasveikinti, bet ir sveikinam. Linkydami, kuo didžiausios sveikatos, kuo didžiausios laimės. Nes jeigu žmogus laimingas, tai atrodo taip ir sveikas. Ir mėlėjai, niekad nepamirškit šipsotis, niekad nepamirškit mylėti, nes šypsena, ji visur lydi.
nepamirškit dainuoti, nes daina tai stiprina, daina jungia. Ir taip gražu, kad jūs dainuojat. Ačiū jums visiems ir linkiu dar daug, daug gražių dainų, gražių pasirodymų ir gražių darbų. Ir labai smagu, kad mes bendradarbiaujam. Ir aš nusprendžiau jums atvežti ne gėlytę, bet gražią širdelę su šypsena. Ir noriu pasakyti tai, tokią sentenciją. Sako, prieš didelį protą nulenkime galvą, bet prieš didelę širdį klaupkime. Tai aš ir noriu jums padovanoti didelę, didelę širdį. Kad jos jums meilė laimė. Dar tikrai ne viskas. Noriu priminti, kad mūsų rėmėjai Rokiškio pienas Ukmergės filialas dovanoja mums saldžias dovanėles. O dar prieš tai Petrašiūnų dienos centro vaikučiai, tie patys, kurie jau rodė trumpą programėlę laukia, nori jūs dar truputėlį pradžiugyti savo giesmėmis. Tai kviečiame jūs. Daug. Anūkų. Vieną. Vieną.
Jis. Kas 13? Tai laimi tada kaip jūsų vardas. Regina, 8 anūkus turi. Bravo. O dabar dar vienas klausimas. O kas vis dėl to pas mus yra vyriausias senjoras? Dirbkite, senjorai. Pradėkim nuo 80 metų. Kam 80? Pakelkit rankas. Kam 80? Kelkit rankas. Man 81. Jis smarkiau pakelti. Tugi ne. Nematom. Nemokat kelti rankas. Kam 82? Dar gerai. Kam 83? Yra. O 84 kam? A, dar. Man 80. Tai 80 kiek? 3 metais. Kaip vardas jūsų? Veronika. Veronika, sveikinam Veroniką. Dar aukštį. Ir 82 irgi jau daug. Ne, kam? Poniai Veronikai Rokiškio pieno sūris. Kam 85? Kiek metų yra? 85. Ne, kad jau 84 nebebuvo jau. Nebuvo tau. Reikia sakyti, man daugiau metų. Jo. Tai tada prizą perleidžiam, va. Kaip jūsų vardas? Aldona. Aldona. Ne, tai aš manau, kad dar gerai, tada. Dar. Daugiau. Man 35. Tai jums priklauso. Prašom, sveikinam, va, gerai. Pačios vyriausios apdovanotos, sveikinam. Taip. O yra 90 kam? 86 metai. Tai 85 vyriausia. Tai tikrai dar kad paplokim, tikrai šaunu. Vaikščiojanti enciklopedija, šitiek metų suks. Dar tai žiūrėtų. Taip, tikrai labai. O tada dar vienas klausimas. O kas užaugino daugiausiai vaikų? Čia dėdės Jonatė. Kas daugiausiai vaikų? Na, kiek? Du vaikai. 3. 2. Kas daugiau negu 2? 2. 3 vaikai. 4. 5. 6 pas ką? 5 pas mane. O pas ką 6? Ne pas vieną. O 7 gal? 8 vaikai, 9, paskui sakys, o ne, sakė, 12 pas ką? Nėra. Tai 5 daugiau. Kaip jūsų vardas? Mano Mariuka. Marytė. Sveikinam, paplojam, bravo. Dalinamės mūsų rėmėjų prizus toliau. Tai sakykit, o kas užaugino daugiausiai anūkų? Sakėm, pronūkių. Kas užaugino daugiausia pronūkių? Pronūkių, turiu. Aš vienas. Nu ko, nuo daugiausiai skaičiuosim ar nuo mažiausiai? Vienas pas ką? Kelkite ranką pas ką vienas? Du. Trys. Keturi pas ką? Pronukiai. 4, 5 pas ką? Vieną jau. 6 pronukiai. 5 buvo, ar ne? 5. 5 buvo, taip. 4. O 5 pas ką pronukiai? Prisipažink. Tai tik 4 turim. Nu, gerai. Nemažai. Dar viena Rokiškio pieno dovanėlė. Daugiausiai pronukiai.
O dabar mūsų, ir mūsų palemono bendruomenės centro pirmininkė, visi čia jūs išgyrė, kad esat labai šaunus, labai sportiški, aktyvus ir visuomeniški. Tai prašom, kas drąsiausias senjoras, kokį nors sportinį numerį, prašom, parodykit. Sportinį numerį. Kuris drąsus kokį nors... Filtelį kas padarys. Ar gal atsistėdimą? Kas filtelį? O gal sušoštas? Dabar tai nebausia. Sportinį numerį. Kurie senjorai drąsus? Kas gali padaryti vieną pritupimą? O jas nesu. O kas gali padaryti du Ar yra galinčių padaryti du pritupimus? Šiek tiek senjorė sako gali. Nu tai prašom. Mes dabar koncertuojam, neturim laiko kalbėti. Kas čia kalba? Aliona. O sakykit, kas iš senjorų, galbūt tikrai dar... Na, trumpą šokį. Gražus, bet vaikiškas prisimėtų. Prašom, tikrai. Ant pirmo tilto stovėjau, į žalią lanką žiūrėjau. Žalioj lankoj, žalia žolė, žalioj žolė, žalia varlė. Vaje, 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 kokia simpatiška varlė.
gražią dainą. Jau pagiliukas pėksiu. O, prošim, pan. Bet aš vienas nedrįstu, noriu su vadovu. Pasiim, pagelbininkui dovanų reikės. Tai... A vadovas Nu, pagruokit. O, saulė mano, tu po nakties, jausmų pasaulį šviesą užlės. Per aria fresca parigiana festa, che bella cosa la giornata sole. Ir kad visi pritartumės. Vagystė pilna. Kad netrukdytų. Tokia dainelė, kurie visi žino, kai aš buvau jaunas, tai žavėdavo mergaites. Būdavo sužavėtos. Žiūri kaip gyvas,
linguoja, būrės vėlyvos, skriskime liūdesi šalia nuvyja, Santa Liučija, Santa. Gausit dar vieną. Sūrį. Tai kur jos dėsit? Aš neparneš namo. Santa ir Liučija. A, Santa ir Liučija. Santa ir Liučija. Prašau. Gerai, aš atėdėt. Aš atėdėt. Dažniau apsilankykit. Kaip jūs dėliuoti, kad čia antra pensija? O dabar gal dar kas moka kokį gražų eilėraščio posmą. Matau, ponia Danguolė, prašau. O, ponia Danguolė. Kur tu buvai? Kur tu buvai? Kada pavasaris matojo? Kada sapnavo sapną obelis baltai? Kodėl pavadinai save laiku būtuoju, kokion šalin, kokion galaktikon skridai? Kur tu buvai, kai rūkas vasaras vaigino, kada lakšingala nemygo per naktis, kai laukiau aš, pripilus taurę pienių vyno, galvojau. Kas manas mintis joje skaitys? Gegutė pilna glėbį metų priskaičiavo, nešioju susikrovus naštą ant pečių. Jau ratai grįžulo per dangų, nuvažiavo. Aš tavo skrydžio trajektoriją jaučiu. Nulaužė smilga vėjas, lėkdamas virš klonio, kokiam varsom žiema atūžus su šlamės. Pavargusi nuo klaidžiojimų ir klajonių, mano širdis tave pajūtų suspurdės. Padėsi man
ant stalo rožės žiedą. Aišku, tenai, kur laukia krištolo vaza tuščia. Ištraukęs iš kišenės seną mano laišką. Ištarsi man, mėloji, tai te bus pradžių pradžia. Aš dabar jums pasakysiu tokį dalyką. Gyveno vyras su moterimi. Gyveno. Nu ir ką? Vieną gražią dieną vyras sako savo moterimi. Pažiūrėk, Senė, kažkas su plaučiais negerais. Tai tėvuli, tai ko tu dabar čia laukia, vaikeli, na eik pas daktarų? Čia gėjina juokas, į kostį, ir kostį. O jeigu paskui pradėsi įperduliuoti, tai bus blogai. Klausyk, taip aš ir padarysiu. Nuėjau jisai pas daktarą, pasižiūrėjau daktaras. Sako, nu ką aš tam tą galiu pasakyti, reikia peršti plaučiukus. O plaučiukus, tau kaip jo šviečia, senis tiek, kad visą gyvenimą nesveikas buvo, nebuvęs, tai nežinau ką. Tu sako, palysimą čia naipą į tevą, o čia jau mane neužmarinuosit. Nu, ne, nebijokit, tvarkoj. Tik kad rytoj prūtinai prisistatykite ir pasižiūrėsite, kas tenai tą rodo. Gerai, ten jis nieko nelaukia, sportelį prisidėjau ir dešrų ir pašoku pas daktarų. Daktarėlė, tai o kas ten dabar man jau yra? Nu, matot, jis viskai kaip prikurčia. Nu, matot, nieko negaliu tai pasakyti, reikia tėvukai gydytis, negerai. O kas negerai? Nu, matai, kosti panašiai, reikia tau labai daug vaistukų. Tai tik tiek, tai tu mani neaiškiai, kai jisai pareina susineravęs ir sako. Klausyka, dėlė, išimti aną iš tos butietukų buteliuką, išgersiu. Ėjau pas tų daktarų ir žiūrėjau, sakė, kad ten man suplaušė, ir čia viskas ko puikiausia. Jie norėjo man priprašyti lygų, bet aš ten nieko ypatingo neradau. Tai ką tau sakė, tėvulė? Taigi ką sakė, aš maniau, kad man supranti, seiausia, ką sakė, nagi sakė, kad tuberkuliozė, o aš maniau, kad rupūžė žiova. Nu tai va, tėvai, reiškia sveikas. Bravo, nepadėkite. Nu, jeigu anekdotus, aš noriu anekdotus. Ateina du pagyvenę pora, labai jau pagyvenus. Tai moteriai 130, dėdukui 125 į santokos rūmus. Tas vedėjas, labą dieną, sako, kaip čia jūs čia tie? Nu tai va, sako, sugalvojom išsiskirti. Sako, nu čia dabar, sako, katafalkė tokių metų nevežinėja, o jūs čia išsiskirta atėjo. Nu tai va, sako močiutė, sako, laukiam, kol vaikai pamirs, buvo gaila skirtis. Ne, aš pats kai siūlis. Tikrai dėkai. Nu, o gal tada dar kažkas iš vaikų? Prašau, ateikite. Ar anekdota kokie apie senukus, ar kažką? Miršta gėlės pavasaris skintus, miršta gėlės palauštus šaunų, tik nemiršta vainikas nupintas ir įstatymas 10 raidžių. 10 saulių tik skaičiai nušviestų, kai ši dieviška raidžių gale, kas jam žino miestą pakviestų, kas parodytų klaidą ranką, jei ne žodžiai sienų iškalti, amžinybė šventoj oloje, tai lik saulę pasaulį iškilti, kad neliktum tamsoj oloje. Bravo. Tikrai, drąsiai ateikit. Прошу, Андрей!
Jonas. Nu, kai na, ko aš laukiu? Na, ko vaikai galvoja, gal dar kas iš mūsų seniorų žino, ką įdomus moka būtų pasakyti. Mano gali būti, taip. Pasijūkis, taip. Dar stilu, jau dar negirbti. Aš vienu batuku, nieko reikia. Vėkitės ieško batų, nes vyrašytės ieško batų, vėkitės jos pamato. Aš apsiausiu batukus. Nu, va. Dabar norėjau užduoti myslę. Visam pasaulyje, planetoje, Žemėje, trys populiariausi žodžiai. Tėvynė. Ne. Trys žodžiai. Trys žodžiai. Patys populiariausi trys žodžiai. Aš tave myliu. Made in China. Jie visi žino. Made in China. Atsistokit, pasakykit. Pasakykit garsiai. Made in China. Made in China. Teisingai. Pagaminta Kinijoje. Patys populiariausi žodžiai. Pat gražiausias sūris, žinoma. Padainos Palemono himną. Melodė labai paprastutė, bet žodžiai nepaprasti. Kaip jūs šiandien tikrai? Yeah.
ačiū labai. Vaikam duok. Vaikam duok. Visiems, jie išdyso ir neišdyso, kiekvienam iš po vieną, taip, po vieną. Yra maži Rokiškio pieno sūreliai. Po vieną, po vieną. Po vieną sūrelį. Po vieną sūrelį. Labai šiuo, vakarėlį užteks. Po vieną sūrelį. Taip. O palauk, o palauk, o, o duok, duok, duok. Ne, duok. Sūrelis. Filmuokit, filmuokit, sūrelis. Dar antrą. Ne antrą, aš atidavau danguolį. Tai reik savo pasimti, niekad nedalinti. Paimkit vieną. Tai kad tu nedavėj danguolį. Iš ką tikras. Galit ir valgyti juos. Aš galiu. Taip. Tu tavo nenešu. Dabar dar arbatos, man vakarėnė. Nice.
kviečiu dar neskubėti, o pažiūrėti, čia yra maža parodėlė sukabinta piešinukai, kaip atrodo mūsų seneliai. Šitos piešinukus piešėm Petrašiūnų bendruomenės centre, čia, na, po pamokinę grupę lankantis vaikai, na, jie jūsų šventė kaip tik jos ir skiria. Tai prieš įsiskis ant siūlų dar pasižiūrėti, paskaityti linkėjimą. Na ir kviečiu sugrįžti į kitas mūsų šventės. Ačiū jums.